Tai Vytauto didžiojo universiteto Kauno botanikos sodas iš tikrųjų turi labai daug paskirčių ir nuo edukacijos vaikams iki lankytojų priėmimo, kolekcijų saugojimo, prie augalų priežiūros. Ir tiesa, kad visur reikia pagalbos rankų, todėl mes turim projektus su savanoriais. Mes visą laiką mielai priėmom visus žmonės prisidėti prie mūsų veiklų. Ir be abejo turim tarptautinių savanorių jau trejetą metų. Nuo 2013 mes priėmame tarptautinius savanorius iš užsienio. Tai pirmaisiais metais turėjome vieną, šiemet jau turime 4 savanorius iš užsienio, kurie dirba čia daugiau kaip 9 mėnesius. Prisideda prie įvairiausių darbų, veiklų, vykdo edukacinės veiklas. Viskas priklauso nuo savanorio imlumo, gabumų ir pačio požiūrio į savanorystę. Vienas savanoris tiesiog atvažiuoja patostogauti, pailsėti, padirbėti, pamatyti kraštą. Tai kitas galbūt kažko išmokti. Tai yra labai svarbu pirmiausia sužinoti, ką savanoris nori. Ir tada bandom pritaikyti tiek jiem veiklas, tiek jie patys pasižiūri, pabendrauja, dirbdami čia, pasižiūri, ko jie norėtų išmokti. Tai tikrai ir augalų priežiūra, ir genėjimai, ir auginimai, ir išmokti augalų pavadinimus, skirti augalus, nes turėjom ir politikos mokslų baigusius studentus ir įvairiausių kitokių profesijų savanorius, kurie dirbo gamtoje ir labai džiaugiasi, išmokė kažką naują. Tai įvairiausias veiklas gali būti pritaikytos savanoriams. Manau, kad viskas priklauso nuo pačio žmogaus. Be abejo, kad visi lietuviai kviečiami būti savanoriais botanikos sode ir prisidėti prie gamtos puoselėjimo, priežiūros ir tikrai visus kviečiame, kas norite, tapti savanoriais, laisvalaikį praleisti gamtoje su vaikais, aktyviai prisidėti prie botanikos sodo veiklų.